Gerai, treniruotė baigta, metas važiuoti namo. Kodėl mes darom skirtingom pozicijom, plačiai ir siaurai, nes darant plačiai labiau vidinė bicepso dalis, siaurai išorinė. Todėl irgi dar vienas būdas. Žodžiu, šiandien šiaip dažniausiai, kai mes rankas treniruojam, tai darom supersetais. Bicepso pratimas, triceps pratimas. Šiandien pagal nutarėm padaryti biškį kitaip. Tai padarėm, darom pirmą bicepsą ir paškai persim iškart prie tricepsio, tai va. Dabar bicepsio treniruotė susidėjo iš to, kad padarėm visas galvas. Žodžiu, gerai, dabar perėm jau prie tricepsio. Taigi, darant tricepsio spaudimą, irgi atsiminkit, kad ne visą laiką darykit ant lygaus suolo. Visą laiką galit paįvairint. Ir daryti ant kampų arba netgi žemyn galvą. Per. Ir šiaip, jo. Ir šiaip, omeny, siūlau viskus kitokius kampus daryti, nes tai vis tiek bus įvairovė raumeniui, šokas ir tai sukels vis tiek augimą. Invincible.
rankas, šiaip, daugelis taip gaunu klausimų, kiek kartų per savaitę darau rankas. Šiaip, dažniausiai gaunasi du kartai, nes padalinu rankas, pavyzdžiui, su krūtine padarau tricepsą, su nugara bicepsą ir dar paskui po kelių dienų padarau atskirai tik rankas. Galo suspausti raumenį ir palaikyti, kad pajaustų.